Treneri, šiandien su Lietuvos ryto komanda ypatingai pirmus du kėlinius neblogai laikėtės, po to paleidot vis dėlto trečiam kėlinį, jėgų pritrūko turbūt? Na, šiek tiek jėgų, šiek tiek koncentracijos, šiek tiek išmušė labai kibi, sakyčiau, gynybą Lietuvos ryto. Pametėm koncentraciją, sakykim, kokie 2-3 minučių atkarpoj ir žaidžiant su tokia komanda buvom nubausti ir, sakykim, be galimybės po to atsižaisti. Po to truputį išlyginom tą žaidimą, bet jau Lietuvos rytas buvo pabėgęs per toli. Na, bendrų vaizdų, energija, kurią pamatėte aikštelėje, šiandien norėsit patenkintas? Taip, taip, bendra energija tai patenkintas, tik nepatenkintas, sakykim, tokiais akcentais, kad buvo akcentuota, kad komanda yra pirmaujanti pagal atkovotus kamuolius ir dėja, vėl jiem leido nusimti 16 kamuolių, tai kas, manau, buvo ir pagrindinė priežastis pralaimėjimo – atkovoti kamuoliai. Šiandien Karolis Petrukonis, pagrindinis vidurio puolėjas, labai ilgą laiką be taškų buvo išlaikytas varžovai, tai stabdė įsėkmingai ar tiesiog nepavyko sukurti situacijų geriau? Na, Karolį šiek tiek gal ir sunku ką žaist prieš Adamą Lopetą, kuris yra tikrai aukštesnis už jį. Be to, ten truputį Karolis jautė tokias nugaros skausmus prieš rungtynės, bet tas, manau, netrukdė jam kovot, bet šiaip aš jo darbo visai patenkintas esu, bet tai yra iš tikrųjų nėra lengva su Jūciku stumdytis ir su Lopeta tuo pačiu, bet patenkintas pakankamai kovo po krepšiu. Treneri, baigėsi du reguliariojo sezono ratai, komandoje turite gana nedidelę rotaciją, ar neplanuojate pastiprinimo? Na, tos mūsų rotacijos galimybės, kaip pasakyti, ribotos dėl atitinkamų priežasčių. Tai va, tai iš tikrųjų kol kas negalvojam, bet žiūrim, kaip mums čia klostysis toliau situacija ir kol kas žaidžiam su tais, kas yra. Kaip Volkui pritapti sekasi? Na, visai neblogai. Visai neblogai. Aš patenkintas jo darbu per treniruotės. Žaidėjas pakankamai greit adaptavosi komandoje. Gal truputį trūksta tos, sakykim, to tokio truputį savitarpio supratimo tarp komandų draugų, bet manau, kad tą įspręsim su laiku.